Imsrės krante Jurbarke gražus Bišpilio pilies kalnas dunkso. Žmonės mena, kad kartą gyveno du broliai milžinai – Jurgis ir Barkus. Jurgis gyveno dešiniai Nemuno, o Barkus kairiai. Iš ryto numesdavo viens kitam kirvį. Kartą Barkus sudavė Jurgiui netyčia kirviu į smilkinį ir tas pasimirė. Iš to širdies skausmo neilgai gyveno ir Barkus. Kai jie mirė, jiems buvo supiltas kapas, vadinamas Bišpiliu. Apie milžinkapį pradėjo aukti miestas, kuris nuo abiejų brolių gavo Jurbarko vardą. Dėl šios priežasties vietiniai ir pačią kalbą tiesiog Jurbarku dažnai šaukė. Po kalnų bylojama gulisi nei pamirštas ir prakeiktas dvaras. To liudininku tampa paprastas žmogelis. Sako, kad jis vežėsi turgų 10 centnerių avižų. Nuvažiavo, buvo šlapias laikas, rudens diena. Nuvažiavo jisai, auki niekas neperka. Mat per vėlai atvažiavo, turgus baigėsi skirstytis. Visi pirkėjai apsipirkė. Grįžta atgal nuliūdęs, rublio reikia, o čia niekas nenupirko avižų. Pavažiavęs apie 3 kilometrus nuo Jurbarko, žiūri žmogus ant kelio. Avižų žmogelių nuostabai sutiktasis ne tik nupirko visus grūdus, bet ir pinigų daugiau nei reikia davė, su sąlyga, kad kiek pavežysės. Pavažiavau ne per toli, neregėtas dvaras netoli Jurbarko. Į tą dvarą įvažiavau, ne kiemo vartus, bet duris kiemo atidarė. Išsigandau. Kariuomenė, sėdi kareiviai ant arklių, raiti, o matai, liepėsi eurų kelučių viduriu važiuoti. Na, išpyliau tas avižas, užmokėjau pinigus, įdėjau į kišenę. Paslaptingi Piliakalnio gyventojai, dėkodami žmogeliui, 3 bulkutes lauktuvių davė ir namo išleido. Na, arkliai parvedė mane į kiemą, parvažiavau į kiemą, o kur aš buvau? Ogi aš važiavau? Paimsiu nuo Jurbarko. Tas dvaras, tai ten tikrai Jurbarko Piliakalnis. Na, senovės žmonės šneka, kad ten yra užkeiktas dvaras nugrimzdęs. Gal aš jame ir buvau? Grįžęs namo žmogelis vaikams bulkutės paduoti norėjo, žiūri. Ogi 3 gabalai arkliamišlio įdėti ir milinio kišenė priterliota. Štai tau ir lauktuvės. Kalnas dar Višpiliu bei Viešpiliu vadinamas. Senoliai mena 13 amžiuje čia Kolainių pilis stovėjus, o papėdėje gyvenvietė plytėjus. Kartą užklupo tvirtovė kryžiuočiai, bet Surmino vadovaujami lietuviai tąkart žinojo, kaip nuo priešo apsiginti. Niekas jau nepasakys, kodėl taip nutiko, tačiau praėjus metams po pergalės patys tvirtovės šeimininkai ją paliko. O kad tikrai lietuviai į šį kraštą nebegalėtų grįžti, kryžiuočiai pilį sudegino. Ugnis tvirtovę pasiglemžė ir jokių jos pėdsakų nepaliko. Stora velėna išsaugojo tik apie aršias kovas bylojančius lankus ar arbaleto strėlių. Na ir vieną kitą žiestos keramikos šukę. Juk sočią sriubą prieš stojantį kovą iš kažko srėpti reikėjo.